Pasaulio istorijoje tiek daug visokiausių titulų, pareigybių, pradedant karaliais, imperatoriais, carais, hercogais ir baigiant didžiaisiais kunigaikščiais, kad sunku atskirti, kas yra kas. Jau nuo senų senovės susiklostė taip, kad mažose žmonių bendruomenėse atsirasdavo asmo, kuris buvo grupės lyderis, kitaip sakant, vadas. Sunku pasakyti, kada atsirado žmogaus, turintis realią valdžią kitų žmonių atžvilgių, bet manoma, kad tai galėjo nutikti jau akmens amžiai. Laikui bėgant, žmonėms pradėjus gyventi sėsliai ir pradėjus versti žemdirbystę, gyvulininkystę, tokio asmens gale ir įtaka tik augo. Kadangi jis turėjo aukštą patį bendruomenėje, tai didelė bendruomenės gėrybė dalis nusėsdavo jo ir jo artimos aplinkos kišenėse. Tai galimai pastebėta jo bronzos amžiai, kai buvo atrasti kapai, kur kapuose buvo rastas skeletai su papuošalais kitais vertingais daiktais, nurodančiais, kad palaitas asmo užėmė aukštą patį bendruomenėje. Tad nuo senų senovės genties vadai ir žiniai plėtė savo įtaką ir užėmė aukštą padėtį. Laikui bėgant, giminystės ryšiais susijusios bendruomenės gyveno šalia, turėdamas valdžią savo žemėse. Dažnai kildavo konfliktai su šalimais gyvenusiomis gentimis. Tad vadai spręsdavo ne tik vidinis bendruomenės konfliktus, bet ir su kaimynais ar išoriniais priešais. Kad lengviau būtų spręsti iškilusias problemas, visa valdžia buvo atiduota vienam žmogui – vyresnėje. Taip laikui bėgant, jungintis tarpusavio bendruomenės valdžioje esantis asmo buvo pradėtas vadinti kunigaikščiu. Tačiau būdavo ir tokiu atveju, kai asmo surinkdavo karingai nusiteikusią grupę ir jėga užimdavo valdžią. Kunigaikščio titulas atsirado 8-9 amžiuje Kijevo Rusijoje. Pradžioje kunigaikštis buvo genties vadas, vadovavęs karo metu. Žodis lietuviškai kunigaikštis kildamas iš lietuvių kunigas, kunigaikštis, ponas. Šis kildinamas iš senovės Vokietijos, kuning, tai yra karalius. Karaliaus titulas, kaip manoma, kilęs nuo Frankų karaliaus Karolio didžiojo. Kiti randa sąsajas su vikingais, kurių vyriausias titulas buvo konungas, reiškintis vyresnėje. Bet kokiu atveju valdovas su savo svita valstybėje išlaikė savo rankose vykdomąją karinę dalinai religinę valdžią. Kunigaikštis pradžioje paprastai buvo renkamas, vėliau jo valdžia tapo pavaldima. Kunigaikščiai, kurie valdė stambius feodalinius politinius junginius Rusijoje ir Lietuvoje, buvo vadinamais didžiaisiais kunigaikščiais. Kai kuriuose šalyse, pavyzdžiui Lenkijoje, Čekijoje, kunigaikščiai feodalinių monarchijų valdovai priėmė karaliaus titulą. Beje, jei paprastas kunigaikštis valdė savo žemės, rinko duoklės iš gyventojų, tai didysis kunigaikštis apkraudavo mokesčiais kunigaikščius. Todėl nenastabu, kad tarp aristokratijos ir įvairių interesų grupių kildavo susirėmimai. Ne vienas kunigaikštis siekdavo didžiojo kunigaikščio titulo. 1547 metais kunigaikštis Ivanas IV paskelbė save pirmoji caru. Tad jei žodis karalius kilęs nuo Karolio didžiojo, tai titulas caras kildinamas nuo Julijaus Cezario. Beje, būtent nuo šio žodžio kildinamas ir vokiečių valstybės valdovo titulas Kaiseris. Nereikia pamiršti dar vieną žodžio – imperatorius. Šis titulas taip pat kildinamas iš Romos imperijos. Pradžioje imperatoriaus titulas priklausė vyresniajam karo vadui, atsakingam už Romos imperijos legionus. Vėliau šis terminas įgavo valdovo titulo galę, nes nepaslaptis, kad Romos imperatoriai buvo renkami ir asmo turintis karinę galę, įtaką, turtus, tapdavo Romos imperatoriumi. Įdomu tai, kad imperatoriaus titulas vertinamas kaip aukštesnis nei karalius, nes imperatorius yra visos imperijos valdovas. Toje imperijoje galėjo būti daug vasalo karalių. Šie vasalo karaliai yra atsakingi už įvairias mažas karalystės didžiojoje imperijoje. Šie valdovai turėjo karalių titulą, tačiau jie neabejotinai turėjo mažesnės galės nei imperatorius. Šiuo atveju karaliaus titulą galima prilyginti kunigaikščio titului, o imperatoriaus didžiajam kunigaikščiui. Titulų kunigaikštis ir ypač didysis kunigaikštis, kurie buvo viduramžiais naudojami Lietuvos valstybės valdovų įvardymui, dabartinis masinis suvokimas yra visai kitas nei tais laikais. Dabar šie titulai visuomenėje yra vertinami kaip akivaizdžiai žemesnio rango nei pavyzdžiui titulas karalius ar jo labiau lotyniškas titulas imperatorius. Nors pavyzdžiui, Algirdas yra įvardymas imperatoriaus, graikiškų jo atitikmenų Basilėjus, titulų Algirdo susirašinėjimu su Bizantijos imperatoriu. Tad kad ir kaip prisitame iš tuščio į keurą, bet pagrindiniai titulai kaip antai karalius, caras, didysis kunigaikštis, kaizeris ar imperatorius turi sąlyginai vienodą reikšmę istorijoje.